Plečiami pagrindiniai Lietuvos kariuomenės kariniai poligonai Pabradėje ir Gaižiūnuose. Modernėjant ginkluotei, pratyboms ir koviniam šaudimui reikalingi didesni plotai. Dėl to šiemet vien prie Pabradės teks iškirsti per 500 000 hektarų miško. Pabradės poligone nuolat vyksta mūsų karių mokymai, rengiamos tarptautinės pratybos, kuriuose keli tūkstančiai dalyvių išbandoma daug modernios ginkluotės. Pavyzdžiui, pernai vyko koviniai šaudimai su amerikiečių kovos tankais Abrams. Tad dabar naudojamas 82 kvadratinių kilometrų plotas tapo per ankštas kariniams mokymams. Buvo pas mus šaudimai iš tos sunkiosios ginkluotės, užsienio šalių partnerių. Taip, jie įtilpo į tos normatyvus, kuriuos mes šiandieną jam galima pasiūlyti, bet aišku, jų galimybės yra žymiai didesnės, dėl to ir tas poreikis yra didėja automatiškai, kad efektyviai treniruoti kovinį šaudimą reikalingi didesni atstumai, didesni nuotoliai. Plėtra yra maždaug orientuota į 5 metų laikotarpį. Pabradės poligonas turės padvigubėti ir sieks 170 kvadratinių kilometrų. Toks plotas didesnis, nei pavyzdžiui, dabar užima Kauno miestas. Pabradės ir Gaižiūnų poligonai plečiami valstybinių miškų sąskaita. Šiemet prie Pabradės teks iškirsti daugiau nei 500 000 hektarų miško, daugiausia nebrandžius medynus. Darbai pradėti prieš savaitę, iki gegužės turi būti išklota 320 hektarų. Visada reikia derintis prie kariškių, prie šaudimų, ten galima dirbti, negalima. Mūsų miškus, jeigu patvirtins tos kirtimus, tai yra ir kurtinių tuokvietės, ir apsaugos zonos. Teks iškirsti. Pasak Nemenčinės urėdo, miškininkai apie didžiulius kirtimus, ko net 3 gubai didesnius nei įprastai urėdėje kerta kasmet, sužinojo tik vasarį. Reikės ir apipriekinimui senų sutarčių vykdyti savus kirtimus, kurie buvo suplanuoti metų eigoje, ir dar priedo va šitie kirtimai. Šitiem kirtimam reikia surasti rangovininką per viešuosius pirkimus, reikia surasti pirkėją, reikia parduoti, pasistatyti kelią, išvežti ir visą medieną spėti laiku parduoti, kad jie nesugestų. Daug kas galbūt bus pasipiktinę. Nu tai va, tai dabar įsivaizduoti 500 hektarų, va čia taip. Bet mes turim vėl būti pilietiški ir suprasti. Nemenčinės urėdas sako norintis atkreipti gamtos mėgėjų dėmesį, kad pamatę prie Pabradės poligono plinai kertamą mišką, nepultų skūstis ir negaišintų pareigūnų. O dėl informacijos galima tiesiog pasiskambinti į urėdiją.